2025 metai yra ypatingi Lietuvos kultūrai. Visų pirma, švenčiame 150-asias Mikalojaus Konstantino Čiurlionio gimimo metinės, bet taip pat švenčiame ir 120-asias Stasio Ušinsko gimimo metinės. Man Stasys Ušinskas yra labai brangus ir aš laikau, kad jis kartu su Vytautu Kairiūkščiu yra du didieji mūsų 20-ojo amžiaus pirmosios pusės dailininkai ir juos galima įvardinti kaip avangardistus. Vadinasi, jie yra visų priekyje. Jie ištarė tokį drąsų žodį, kokį kiti neištarė ir tik tai su išlygomis. Taip, kad labai keista yra ir įdomu, kad iš Lietuvos Latvijos pasienio, iš Pakruojo miestelio, Akmenskaldžio sūnus Stasys Ušinskas sukūrė dailę, kuri buvo provokatyvi, kuri buvo naujoviška, kad jis sugebėjo Paryžiui studijuodamas prisigerti tos atmosferos ir sukurti tikrai labai autentiškus kūrinius. Aišku, periodas buvo labai trumpas, kaip ir visiems, iki tų nelemtų 1940 metų. Bet tai, ką jis padarė, jo idėjos, jo kūriniai iš tikrųjų stulbina. Kaip jis galėjo būti toks paprastas vaikinas iš Pakruojo, toks modernus ir netgi avangardistiškas. Taigi jis mums labai svarbus yra dėl to protų nesuvokiamo įvairumo, įvairovės, nes jis galėjo tapyti ir didelius monumentalius paveikslus, kurti vitražus, jis yra vitražo mokyklos pradininkas. Ir vien jo kompozicija Žalgirio mūšis, jinai palyginus yra nedidelė, bet jinai pritrengia tą įtaigą daugiafigūrinės kompozicijos. Ir pasakyčiau, Žalgį yra tik du dailininkai įamžinę. Tai būtent Stasys Ušinskas ir Šarūnas Sauka. Tai yra įamžinę taip, kad iš tikrųjų tai lieka ir ateities kartoms. Toliau visiškai neįtikėtina sritis, kaip tokį modernų žmogų, tokį įdomų, avangardiškai kūrentį, galėjo sudominti Lėlių teatras. Mes nežinome ir neturime tokios tradicijos, kaip pavyzdžiui turi Čekija ir Slovakija. Ten milžiniški albumai yra išleisti. Kiekvienas kaimelis, miestelis turėjo savo lėlių teatrus ir, pavyzdžiui, tam regione yra visiškai suprantama. Mūsų regione yra tikrai keista. Kaip jam 1936 metais šovė į galvą sukurti Lietuvos marionečių teatrą. Tas pirmas spektaklis vyko Kaune, kino teatre Metropolitan. Ir jame dalyvavo tokie aktoriai, kurie toliau žinomi teatro istorijai, kaip pavyzdžiui mūsų įžymioji, mylimoji Monika Mironaitė. Tie aktoriai buvo patikėję Ušinsku ir jo noru kurti lėles. Ir po to buvo sukurta animacinis lėlių garsinis filmas Storulio sapnas. Ir kaip žinome, Storulio sapnas yra pirmasis mūsų kino istorijoje animacinis, garsinis filmas. Ta garsą uždėjo Berlyne, Fodži Film. Ir jis yra labai svarbus, todėl kad jis yra modernus, kaip sakoma, ir tos lėlės, ir jų judesiai, ir tos marionetės, yra įstabus meno kūrinys pačio savaime, o jos dar sudalyvavo filme. Turbūt jo patys geriausi tokie paveikiausi vitražai, tai yra Kaune mažoji Prisikėlimo bažnyčia, kuri yra mažutėlė, bet languose esantis vitražai tarsi atveria, nežinau kokią perspektyvą, pasakyčiau, modernios Lietuvos perspektyvą. Šita mažoji Kristaus Prisikėlimo bažnytėlė
buvo statyta XIX amžiaus pabaigoje ir veikia 20 amžiaus pradžioje, bet turbūt žinome, kad ta didžioji Kristaus prisikėlimo bažnyčia, Karolio Reiseno suprojektuota, jinai buvo statyta visai netoliese, gal už kokio 500 metrų nuo tos mažosios, kaip tokia kertinė bažnyčia kylanti ant kalno, Žaliakalnio. Ir Ušinskas ten buvo pakviestas sukomponuoti vitražus, Kazys Varnelis buvo pakviestas sukomponuoti altorinę dalį. Bet dėja, tai buvo 309-400 metai ir užėjo sovietai. Ir mes žinome, kad ta baltoji gulbė, ta didžioji prisikėlimo bažnyčia buvo paversta tiesiog radijo fabriku. Bet Ušinskas palaikė gerus santykius su tos parapijos klebonu, kuris sako, gerai, netekome tos didžiosios bažnyčios, tada sukurkime vitražus tai mažai bažnytėliai. Ir tai yra vienas iš tokių, matyti, jausmingiausių ir gražiausių vitražų ciklų, nes Ušinskas jau suprato, kad Lietuva įžengia į dėją didelį tokių represijų laikotarpį. Ir tai sakyčiau, kad tai buvo jo toksai kaip ir atsisveikinimas su ta tikrąja Lietuva, prašymas Dievo malonės, palaiminimo šitai jau nueinančiai Lietuvai. Nes cikle yra labai gražiai derinami, tokios dvi temos pagrindinės, nes navos yra 3 langai, kurie tiesiog atspindi tą tokią tikinčiąją Lietuvą. Tai yra arba dvasingąją Lietuvą, tai yra šeimos globėjas, kur atspindi Lietuvos kaimą. Koplytstulpis tai yra Kauno miestą, Aušros vartų mergelė Marija, tai atspindi Vilniaus kraštą. Ir priešingoje navos pusėje yra vitražai, kurie atspindi universaliasias krikščioniškasias tiesas. Tai yra šventoji šeima, angelas sargas ir pieta. Ir ten daug simbolių yra užkoduota, tai yra ir Lietuvos kaimas ten išpaišytas, toliai, trobelės, artojas ariantis, kitose vitražuose, kaip ten pavyzdžiui, Aušros vartų Marijoje, tai yra ir Vilniaus vaizdai, nes tiek Vilnius jau buvo atgautas ir Lietuvai priklausė, ten yra ir katedros motyvas, ir koplytstulpiai, stogastulpiai iškyla. Centre tai yra Dievas tėvas laiminantis ir atkreipkite dėmesį į jo portretą. Tai, sakyčiau, yra vienas iš tokių įspūdingiausių Dievo tėvo portretų Lietuvos vitražo istorijoje, kaip jis atrodo išvyti iš vidaus. Labai įspūdingai yra nupaišytas, išmodeliuotas. Ir kitos mums labai svarbios figūros, ten yra ir šventasis Kazimieras be abejo pavaizduotas, ir mergelė Marija, ir Kristus. Svarbu tai, kad Kristus irgi pavaizduotas tiesiog iškylantis virš Lietuvos peizažo ir persijosios tautinė juosta, lietuviškąja. Tai irgi matom, kaip ta tokia universalioji krikščioniška ikonografija persipina su tautinė simbolika. Vitražai yra puikiai sukomponuoti tokio naujo tradicionalizmo principų, kanonais, kaip tuo metu kūrė ir skulptorius Pundzius, ir Juozas Mikėnas, tokios labai santūrios formos kūnų ir tokia labai sakinga stilizacija, labai gražus santykis su architektūra, su aplinka. Tai yra tikrai vieni iš tokių gražiausių vitražų Lietuvos istorijoje. Taip, užėjus į bažnyčią, visa stilistika bažnyčios tarytum koncentruojasi į švenčiausią Jėzaus širdį. Ir paskui tas, kuris moka analizuoti, lyginti, gali ten ir tos kitus jau antro plano naratyvus matyti. Bet pirmiausia, tai reiškia, Jėzus priima ištiestom rankom, reiškia, mano rankos pervertos dėl tavęs, mano širdis atverta tau ir pasiimk palaiminimą, pasiimk, nes be palaiminimo tu esi vargeta.
kai kas iš ateitininkų kažkurioje stovykloje sako, kunigė, kodėl Jėzus su ragais? Sakau, čia matyti teologinė interpretacija, nes Mozės ugnies stulpai, tie raudoni. Sakau, čia turbūt naujasis Mozė. Šitas vitražas yra pagamintas katedros kunigų užsakymu senajai bažnyčiai. Vat ten šalia tos naujosios Širono architekto bažnyčios yra Muloko bažnyčia su čerpiniu stogu. Tai jis buvo pritaikytas, tai reiškia skirtas tam, bet niekada ten nebuvo instaliuotas, kadangi jis buvo pagamintas maždaug 41 metais. Ilgą laiką jis buvo Krekenavos Bobinčiuje, ten Priengyje, o kunigo Gudelio pastangomis jis buvo perduotas Berčiūnams su intencija, kad jis bus centrinis bažnyčios vitražas. Kai kurie akademikai sako, šita bažnyčia yra profesoriaus Stasio Ušinskio memorialas. Nes nėra kito tokio jo darbo, kuris būtų taip pagerbtas, taip užakcentuotas. Visas akcentas įėjus į bažnyčią, visas akcentas yra vitražas. Mūsų kairėje pusėje matote, reiškia, Panteoną, tai yra pirmoji arkada ir už tos arkados ir portiko yra toks pusapvalis stogas, tai ten yra Panteonas. 1 amžius prieš Kristų, dabar ten yra Švenčiausios mergelės Marijos bažnyčia. Tada, ką mes matom, aikštė Petro ir čia Via Appia Antiqua, kurie eina į Konstantino arką. Prilyginamas mūsų pacų barokui, tai yra Petro Povilo bažnyčia dešinėje, tada gynybinė siena su aušros vartais pačioje dešinėje pusėje, kur matot prie smutkelio. Tada, ką mes dar matom žalę? Čia matome Mykolo, Trinitorių ir kitas bažnytėlės nedidelės. Bet čia profesorius Stasys Ušinskas, jis nori greičiausiai pagal jūsų, reiškia, provokuojantį klausimą, greičiausiai norėjo prilyginti Romai. Romos idėjai, miestų, aišku, ne Roma yra miestų motina, bet Roma vis vien yra tutte le strade portano a Roma, visi keliai veda į Romą. Nes Ušinskas, kada 29 metais išvažiavo studijuoti į Paryžių iš Kauno meno mokyklos, tada jisai studijavo vitražą bent porą metų pas, tuometinį tokį pakankamai žinomą Henri Marcel Manet, tai yra prancūzų dailininkas. Ir ten Ušinskas perprato vitražo komponavimo, ir technologijos visus dalykus. Taip pat šalia tų studijų lankė dar ir Moderno akademija, kurioje dėstė Fernandas Ležė, Le Corbusier, kiti to meto didžiūnai. Tai Ušinskas tikrai persijėmė to modernaus mąstymo. Tai Ušinskas yra ir mūsų profesionaliosios vitražo mokyklos tėvas. Ir ilgainiui, kai jisai dėstė Kauno dailės institute, kol jis dar buvo Kaune, tai yra 60-mečio pati pradžia, jisai išugdė tikrai labai garsių ir gabių mokinių, kurie ir tęsė Ušinsko mokyklą. Tai Ušinskas, jisai iš Paryžiaus parsivežė ne tik tai tą know-how, kai mes dabar sakome, technologijas, bet parsivežė ir daug įrangos, to pačiu ir stiklų. O prancūziški stiklai, jau 1000-metį yra turbūt patys gražiausi savo spalvos gelme ir skaidrumu ir vaiskumu. Tai Ušinskas naudojo daug to prancūziškojo vitražinio stiklo, bet ilgainiui jo atsargos seko ir kada jau vokietmetis, vokiečių okupacija, paskui sovietų 2 okupacijos, užsidarė sienos ir Ušinskas nebeteko galimybės papildyti stiklų atsargas iš vakarų, iš Prancūzijos, tai jisai ėmė naudoti ir vietinį stiklą, tai atsiranda tokių ir
pramoninio stiklo šiek tiek, kur tokio gėlytėm liktai dekoruotas yra, bet jis tą labai išmoningai naudojo. Tie vitražai yra labai labai turtingi savo spalvom ir stiklų jau įvairovę. Tikrai keliais sakiniais sunku apibūdinti Titaną. Iš tikrųjų, aš jį vadinu renesansiniu žmogum. Nes renesanso epochoje žmonės, menininkai, kaip paimkime Leonardo da Vinci, jisai ir lėktuvus konstravo, ir skraidyklės, ir architektūros brėžinius darė, ir be abejo puikus tapytojas. Ušinskas buvo toks pat. Jam neužteko vien tik tai nuo vienos dailės srities. Taip kad, norint susumuoti Stasio Ušinsko kūrybinį kelią, jo nuostabų indėlį į tapybą yra moderni konstruktyvi tapyba. Puikus piešiniai aktai, kuriuos jis pagrindė sukūrė Paryžiuje. Vitražų projektai, sieninės tapybos projektai, lėlių teatras, marionečių, pirmas garsinis animacinis filmas, scenografijos eskizai, nes jo diplominis darbas sukurtas 1933 metais, kuris gavo Paryžiui diplomą, Edipas ir Otelas yra stulbinanti savo modernumu koliažinėmis priemonėmis. Taip kad iš tikrųjų Stasys Ušinskas yra modernizmo ledkalnis ir aš labai džiaugiuosi, kad tą jubiliejų stengiasi pažymėti Lietuvos nacionalinis dailės muziejus, nes prieš tai paroda vyko prieš 20 metų Kaune. O dar kas yra labai svarbu, kad Ušinskas yra pažymėtas ir vertintas už savo marionečių brėžinius, už savo dokumentus, tą dokumentinę iliustracinę medžiagą marionetėms, yra įvestas į UNESCO paveldą. Kaip būtų klostės ir ką mes būtume matę, tai iš tikrųjų mes galime tik tai dūsaudami taip nuspėlioti.
bet tai buvo dailininkas, kuris turėjo nepaprastai didžiulę potenciją. O po to, norint išlikti, norint išgyventi, norint, kad išliktų tavo vaikai, žmona, šeima, artimieji, tekdavo eiti į kompromisus. Ir menininkas tai darydavo kompromisus užsakymų srityje. Vėlgi, daryti iš to kažkokias apibendrinančias išvadas nesinorėtų, nes buvo toks laikas. Ir aš, žinodama visą pasaulinę dailės istoriją, žiūriu gana taip ramiai, santūriai, nes aš žinau, kad menininkui kaip oras reikalinga kūryba. Ir jis tos užsakymus stengiasi vykdyti. Taip, kad mes po truputį pradedame atrasti Ušinską ir esame tik tai to atradimo pradžioje.